Labą dieną, labas vakaras ar labas rytas, kada ir kur bežiūrėtumėte. Aš esu Dominikas ir šiandieną turėsim apžvalgą po Australijos Grand Prix lenktynių pirmojo sezono savaitgalio ir šį rytą buvusių lenktynių. Šitas formatas bus kiek kitoks, toks labiau neįprastas, nes man asmeniškai neįprastas, nes toks jisai bus labiau podcast'o stiliaus, atsisėdam ramiai po lenktynių, po sunkaus ir labai įtemptos savaitgalio, atsisėdam ramiai, tiesiog trumpam pokalbiui. Nežinau, pasimkite arbatos, pasimkite popkornų, galite pasimkti filmo žaidimo ar dar ko nors, čia sakau, toks bus podcast'o stiliaus, bandysiu savo neįprastą stilių. Tai turime Australijos Grand Prix, pirmas etapas, nuo 2018 ar 2019 metų neklystu, kur pradedame su Australijos Grand Prix. Buvo labai įtemptas, labai sunku buvo keltis anksti žiūrėti visas treniruotės, kvalifikaciją ir lenktynės. Šiemet kiek anksčiau, pernai, kiek atsimenu, buvo 8 valandą, dabar apie 6, jeigu neklystu. Tai tikrai jaučiasi pokytis, jaučiasi, kad miego yra šiek tiek trūkumas, bet kadangi mes esame labai dideli gerbėjai, tai manau, ir ypatingai dėl tokių lenktynių, manau, labai verta. Na, taigi ir pereikime prie šitų lenktynių. Taigi, nugalėtojas buvo Lando Norrisas. Mano nuomonė, tai būtų geriausios Norriso lenktynės, galbūt ne lenktynės, bet geriausia Norriso pergalė. Jeigu prisimintume pernai Miami Grand Prix, ten jam pasisekė su saugos automobiliu. Ir po to jis atitrūko nuo Verstappeno ir ten apie 9 sekundės skirtumus tų lenktynių gale pasiliko. Tada turime Nyderlanduose, kuris, žvėriškas pasirodymas ir ten konkurencijos irgi nelabai buvo. Tada Singapūras labai sunki trasa, bet taip pat irgi atitrūko pačioje pradžioje ir ten didesnių iššūkių nebuvo. Abu Dabyje, iki šiol Abu Dabis, manau, buvo geriausia jo pergalė, nes ant plauko kabėjo konstruktorių taurė ir taip, kad jog Oskaras Piastri buvo tarsi išimtas Maxo Verstappenio lenktynių, tai daug ką pasako. Ir aš manau, kad šitos lenktynės Australijos, kur keičiasi kiekvieną sekundę oras, keičiasi sąlygos. Iš pradžių turime šlapes, galima pasakyti, lenktynės su intermediate padangom. Tada pradeda trasa sausėti, išvažinėjamas visas vanduo ir tada turime jau pereina prie slikų. Ir galiausiai vėl užklumpa lietus ir labai stiprus lietus ir tada prasideda chaosas. Ir manau, jog Lando fantastiškai su to susidorojo ir fantastišką pasirodymą parengė, kad išlikti tokiam ramiam, tokiam suvaldyti visą automobilį, kuris, aišku, buvo pats stipriausias šį savaitgalį. Aš manau, kad tai yra įspūdingas pasirodymas iš Lando Norriso. Antrasis baigė Maxas Verstappenas. Verstappenas tikrai šiandien parodė, jog jis yra ir aplamai visą šitą savaitgalį, jog jis tikrai bus kovoje ir ką aš ir sakiau savo sezono prognozėje, kad Verstappenas tikrai bus kovoje. Matosi iš Liamo Lawsono, kad tas Red Bull automobilis tik tais jam yra pavaldus ir niekam kitam ir labai sudėtingas jisai. Todėl aš manau, kad Maxas toliau bus šalia jų ir vienintelis Maxas galėjo pasipriešinti McLaren su tokiamis sąlygomis ir tokiam automobiliui. Trečias finišavo Russellas ir kas įdomu, kad Russellas kažkaip jam visąlaik pasitaiko susirinkti podiumą, susirinkti pergalę. Pamatėme praeitais metais Austrijoje, kur
Norrisas su Verstappenu vienas kitą neišjungė, bet išėmė iš lenktynių kontenderių dėl pergalės ir to pasakoje Russellas laimėjo. Šiemet Australijos Grand Prix taip pat, ten visas chaosas priekyje, Piastri skrido, nuslydo ir labai nesėkmingas epizodas ir Russellas papuola taip pat dėl safety car, papuola į trejetuką. Ketvirtą turime Alboną, apie savaitgalio pažibos prognozę pašnekėsime vėliau. Aš nežinau, jaučiuosi kaip pranašas, bet Albonas tikrai pranoko save ir jeigu neklystu, tai yra aukščiausias Albono pasirodymas Williams bolide. Labai nedaug trūko iki podiumo, tiesiog Mercedes automobilis, kai yra tos šaltos temperatūros, šaltas klimatas, Mercedes automobilis yra labai stiprus, na ir Williams automobiliui sunku konkuruoti ir Albonui buvo sunku, bet galiausiai, nors ir baigė 5, bet Antonelli turėjo baudą, tai pakilo iki 4 pozicijos ir Albono lenktynės buvo tiesiog fantastiškos, išlaikė užnugarėje Lewisą Hamiltoną Ferraryje visas lenktynės, tada pavyko aplenkti Tsunodą, kuriam šiek tiek nepasisekė ir taip pasisekus saugos automobiliu finišuoti 4 pozicijoje. 5 yra Kimi Antonelli, tai wow, koks yra įspūdingas debiutas. Jeigu neklystu, jisai pradėjo nuo 16 pozicijos ir kadangi Hadžia važiuojant pirmam ratui išsiėmė, tai jisai kaip ir pakilo iki 15, tada Duhanas taip pat pirmajame rate irgi išsiėmė Sainzas, ir kas buvo aukščiau, tai jisai ten ir pakilo iki 13, tada ten lenktyniavo su Sauberiais, aplenkė ir buvo tas vienas toks išslydimas, slaidas, kur vos ten pat, kur per treniruotę išslydo Russellas, tai pavyko Antonelli suvaldyti automobilį ir galiausiai taip pat pasisekus su saugos automobiliu finišavo 5 vietoje. Na ir manau šiandien, nors ir Norrisas buvo labai geras, bet aš manau, jog Antonelli turėjo gauti tą Driver of the Day apdovanojimą, vienareikšmiškai geriausias iš naujokų, vienareikšmiškai, ne vienareikšmiškai, bet vienas geriausių šiandienos pasirodymų. 6 Strollas, toks galbūt sleeper pasirodymas, tai bus turbūt vienas iš to Strollo, kur į metus kartą ištraukia 6 poziciją ir tada labai ilgai rikiuojasi vairuotojų lentelėje aukštai ir tada po to po biškį nusileidžia. Neturiu ką daug pasakyti, nelabai teko matyti daug jo per ekraną, bet labai didelis pasirodymas Aston Martin, 6 pozicija ir žiūrėsime kaip bus toliau. 7 Nico Hülkenbergas ir 7 pozicija Sauberiams po praeitų metų katastrofiško sezono. Tai yra labai puikus būdas atidaryti sezoną. 7 vieta Hülkenbergas vėl savo ramybę, užtikrintumu, galbūt ne geriausiame automobilyje, bet moka išspausti ir moka tinkamai sureaguoti į besikeičiančias situacijas ir todėl Sauberiai jau pralenkė savo taškų kiekį, ką jie turėjo pernai ir tai yra įspūdingas pasirodymas Sauberiams. Na ir dabar turime Ferrari. Ir pirmas klausimas iš žiūrovo, kodėl Ferrari veda į depresiją? Nežinau, kas šį savaitgalį atsitiko su Ferrari, nežinau. Aišku, negalima dar sakyti, jog tai bus visą laiką. Aš manau, reikia šiek tiek turėti kantrybės ir
palaukti kelių lenktynių. Bet ką matėme šiandien, aš labai tikiuosi, kaip Ferrari gerbėjas, kad šitas pasirodymas yra tik laikinas ir kad kažkas buvo netinkamas sprendimas buvo priimtas su automobilio nustatymais. Labai tikiuosi, nes testavimuose tempas atrodė pakankamai geras. Penktadienį antroje treniruotėje labai geras buvo Leclerco tempas ir, tiesiog taip nemaloniai nustebino toks Ferrari pasirodymas. Nedrįsčiau laidoti dar sezono, bet startas nėra geras. Tai 9 Piastri. Liūdna šiek tiek pasidarė, nes Piastri šiandien tai buvo labai, tiesiog puikus. Aš manau, jisai lenktyniavo dar geriau negu Lando Norrisas. Tas tempas buvo dar didesnis. McLaren neleido iš pradžių lenktyniauti, po to leido lenktyniauti. Tai toks labai keistas momentas. Bet aš manau, Piastri tiesiog nepasisekė toje vietoje. Lando pavyko sugrįžti ir gauti tą gripą sugrįžus į trasą. Piastri šiek tiek per daug išslydo ir galiausiai turime, ką turime, nusileido velniškai daug pozicijų ir vos pavyko išvažiuoti iš tos trasos. Ir labai smagu, kad bent tos 2 taškelius namų tvirtovėje pavyko pasiekti Piastriui. Apie Ferrari ir Hamiltoną jau kaip ir užsiminiau, Hamiltonui adaptacinis laikas, daug naujovių. Matosi, kad su savo lenktynių, lietuviškai lenktynių inžinieriumi, pakankamai buvo sudėtingas. Tai nebėra jo tas pats inžinierius, kur turėjo 10 metų Mercedes. Tai yra visai kitas ir matosi tas nesusikalbėjimas, matosi, kad daug vis dar neaiškumo ir klaidų yra šitame tandeme. Na ir toliau turime Gasly, Tsunoda, Okono, Biermaną, kurie finišavo 4 už taškų ribų. Gasly su Tsunodai tiesiog nepasisekė su saugos automobiliu, buvo padarytos klaidos su strategija ir kadangi ta trasos kondicija keitėsi paskutinėme lenktynių ketvirtyje labai greitai, Tsunoda ir Gasly paprasčiausiai nepasisekė ir kai kitiems pasisekė, kažkam turi ir nepasisekti, todėl Tsunoda nusileido labai žemai, lenktyniavo labai puikiai, laikė Alboną ganėtinai tvirtai, bet vienas paslydimas, nepavykusi strategija ir 12 vieta. Ir aš manau, kad tai yra Racing Bulls komandai, kurios automobilis tikrai buvo labai stiprus, turėjo šitas savaitgalis teikti nusivylimą. Okonas ir Biermanas, Haasai, aš manau, šį savaitgalį buvo prasčiausia komanda, jokio tempo, jokio optimizmo. Biermanas, kiek 3 saugos automobiliai buvo ir Biermanas visą laiką turėjo aplenkti, nes buvo vienu ratu atsiliekantis. Na ir nežinau, kaip bus toliau, Kinija šiek tiek kitokia trasa, kitoks etapas, tai bus matyti. Bet kol kas Haasai tikrai nuvilė, aš jos dėjau labai aukštai, būtent po praeito sezono ir Biermanas atrodė man pakankamai neblogai ir Okonas maniau, kad atsistatys. Na, bet kol kas iš pirmųjų lenktynių ir iš testingo, labai prastai Haasai atrodo. Na ir dabar turime visą nefinišavusi lenktynių pintinė, 4 naujokai ir tai 4 naujokai, Lawsonas, Bortoleto, Duhanas ir Hadžia. Hadžia ypatingai nepasisekė, nieko jis pernelyg nepadarė, nebuvo jo klaida, buvo tiesiog
tiesiog nesėkmingas epizodas ir net nepradėjęs savo pirmųjų lenktynių, jas pabaigė, kur buvo kvalifikavęs 11 pozicijoje, kur turėjo progą tokį turint automobilį ir tokias aplinkybės, galbūt pelnyti savo pirmosius karjeros taškus. Na ir paprasčiausia nesėkmė. Duhanas taip pat tos trasos linijos uždažytos, jos atsiradus lietui labai buvo slidžios, praktiškai daugelis iš šitų lenktynininkų, kurie padarė avarijas ir nefinišavo, išslydo iš trasos ar įvažiavo į bortus būtent dėl šitų linijų. Daugelis kas surizikavo ir būtent tie, kur turi mažai patirties savo pirmuosiuose sezonuose naujose automobiliuose, naujokai, Sainzas, kuris irgi taip pat nepavyko debiutuoti praktiškai. Ir tiesiog nesėkmė. Na ir matysime, kaip bus kitose lenktynėse. Turime antrą žiūrovo klausimą, kuris būtų, kurie naujokai dar atrodo nepasiruošę Formuliai 1. Sunku dabar pasakyti. Manau, kad būtent iš šitų lenktynių iš viso negalima spręsti apie naujokų potencialą ir naujokų, kaip jie atrodys toliau einant sezonui, nes šitos sąlygos labai keičiasi, vis keitėsi, turėjome iš pradžių šlapes lenktynes, tada sausėjo, tada atrodės pakankamai sausa, tada jau buvo sausa, išsausėjusi trasa ir pasikeitė į paprastas padangas, tada atsirado milžiniškas lietus ir vėl reikėjo pasikeisti į tas intermediate padangas ir ta trasos kondicija, oras kardinaliai keitėsi per lenktynes ir vertinti, kad tam tikras naujokas nėra pasiruošęs Formuliai 1, negalime. Aišku, yra tam tikrų detalių, kurias galima išvelgti, tai Lawsonui yra sunku Red Bull bolide, labai daug klaidų, labai daug prisitaikymo reikia, ir ketvirtas jau lenktynininkas, kuris, nepapijokim to žodžio, bet toks anglicizmas, straglina labai šitame automobilyje. Portoleto šiaip labai puikiai važiavo, jam tik tais 2 kartus nepasisekė šiose lenktynėse, vieną kartą išslydo, kitą kartą jau trenkėsi į bortus. Ir taip pat tokie veteranai kaip Alonso ir Sainzas irgi patyrė avarijas, todėl šitą klausimą paprastai atsakydamas, mes negalime vertinti šito etapo, pamatysime pirmajame ketvirtyje, kaip maždaug atrodo naujokai, koks jų yra potencialas šį sezoną, kaip jie maždaug rikiuojasi, bet dabar iš šitų lenktynių, kurios buvo labai permainingos, vertinti adekvačiai mes negalime. Ir kitas, paskutinis klausimas šiandienos. Kas tave labiausiai nustebino ir labiausiai nuvylė? Nustebino labiausiai Antonelli Kimi, nesitikėjau tokio gero debiuto ir tokioms aplinkybėms, kad jis pasinaudos taip gerai. Aišku, nedrįščiau dar kelti hypo labai, bet labai optimistiškai mane nuteikė ir galbūt savo sezono spėjimuose jį padėjau per daug žemai. Nustebino taip pat Albonas, kad ir prognozavau, jog jis bus šiandien puikus, bet nesitikėjau, kad jis bus toks puikus. Norrisas taip pat irgi nustebino, matosi jo patobulėjimas nuo praėjusio sezono, daug ramesnis, daug užtikrintesnis, nebijo jau per daug ir nekreipia per daug
dėmesio ir bando priešintis Verstappenui. Ir tas irgi pasimatė šiandien. Tai manau šitie 3 lenktynininkai iš šiandienos, ką aš šiandien pamačiau, man sukėlė didžiausią nuostabą. Kas labiausiai nuvylė, tai vienareikšmiškai Ferrari. Maniau, kad jie galbūt girdėjau tam tikrų argumentų, kad jie naudojo tokioms šlapioms, pavadinkime, lenktynėms setupą ir nustatymus, kad būtent turėtų pranašumą šitokiose kondicijose. Na, bet kaip ir šiandien pamatėme, Hamiltonas negalėjo aplenkti Williams bolido, Leclerc'as ten pradėjo labai atsilikti nuo Russello ir tos problemos ir tos skylės su tokiu nauju Ferrari bolidu matosi labai stipriai. Tik klausimas yra, ar čia tik tais dėl trasos ir dėl tokių aplinkybių Ferrari taip prastai atrodo, ar čia atsirado toksai dėsningumas ir šiemet paskutiniais metais tokiame reglamente mes matome tokį Ferrari vaizdą. Tai, manau, būtų šitie Ferrari būtų ir Haas mane taip pat irgi nenustebino, bet nuvylė. Aš jų tikėjausi prieš sezoną labai daug ir sezono startas Haasam yra ganėtinai prastas. Dabar pereikime prie mano spėjimų, kuriuos aš padariau prieš ateinant savaitgalį. Tai matote visus pole nugalėtojų ir taip toliau. Tai po kairę matote mano visus spėjimus, ką aš spėjau praeitame video ar užpraeitame. Na ir dabar apžvelgsime ir pateiksiu savo tikruosius, kas buvo. Taigi pole pozicija, viskas aišku, Lando Norrisas labai užtikrintai ir nugalėjo Oscarą Piastrį vakar pakankamai gerose sąlygose, netokiose kaip šiandien, ir Lando Norrisas tapo pole pozicijos savininku Australijoje. Nugalėtų taip pat tapo Norrisas, puikios lenktynės, puikus etapas, manau, pasiekė maksimumą, ką ir turėjo, ir užsitikrino gerą startą savo vairuotojų čempionato kampeinui tokiam. Savaitgalio pažiba, aš labai džiaugiuosi šito spėjimu. Sakiau, jog Aleksanderis Albonas turės daug motyvacijos ir parodys šiandien gerą rezultatą. Ir jis tai parodė. Puiki kvalifikacija 6 vietoj ir puikus prisitaikymas prie situacijų, prie šito viso chaoso. Ir 4 pozicija, Williams komandai, tai čia yra kosvinis rezultatas. Tai būtent Albonas, bet taip pat aš galiu išvelgti ir Antonelli pasirodymas iš 16 pozicijos į 5 pirmose savo lenktynėse. Tai yra didelis pareiškimas, kas mūsų gali laukti toliau. Savaitgalio komanda McLaren, čia viskas aišku, aš irgi manau, kad McLaren galbūt arti būtų Mercedes, bet Mercedes labiau pasisekė, su Russellu pasisekė, su Antonelliu taip pat šiek tiek buvo sėkmės, bet Antonelli labai gerai pasirodė. Pats Mercedes bolidas galbūt nebuvo labai stiprus, bet rezultatai jie labai artimi yra McLaren. Taip pat galbūt savaitgalio komandą dėčiau Williams, bet Carlosui Sainzui nepasisekė pačioje lenktynių pradžioje. Tai manau, kad vienintelis tinkamas variantas šitam spėjimui ir šitam segmentui yra McLaren komanda. Tada turime savaitgalio dugną. Aš dėjau Strollas užėmė 6 vietą. Ėjau su tokiu saugiu piku. O aš manau, jog savaitgalio dugnas yra Oliveris Biermanas, kuris, išties pasirodė prastai. Pirmoje treniruotėje avarija, kur turėjo praleisti antrąją treniruotę, trečioje treniruotėje taip pat avarija.
ketvirtoje, tai yra ne ketvirtoje, bet kvalifikacijoje buvo bėdų su pavarų dėžė ir teko Oliveriui Biermanui net nepradėti kvalifikacijos. Na ir galiausiai jis baigė paskutinis, tai bent jau finišavo, bet vis tiek tai reiškia, kad jisai buvo, mano manimu, vienas prasčiausių šį savaitgalį. Dugninė komanda aš dėjau Aston Martin, bet kadangi Strollas pasiekė labai didelį rezultatą, Alonso nepasisekė, galima pasakyti, ir turime vieną komandą, kuri yra labai akivaizdi šitai prognozijai, šitam segmentui ir šitai kategorijai, tai būtų mano manimu akivaizdžiausia Ferrari. Kaip jie atrodė pernai šitoje trasoje, tai labai nuvilia žiūrėti, kaip jie atrodo dabar. Vėlgi, pasikartosiu, gali būti, jog tai tiesiog yra šitos trasos toks naujam šitam automobiliui nepalanki trasa ir nepasisekė savaitgalis, galbūt padaryta kur nors buvo klaidų, strategija taip pat buvo labai prasta ir tiesiog vienas didelis nesėkmingas savaitgalis, ko aš labai tikiuosi. Na ir viskas, ačiū, kad klausėte, praėjo 27 minutės, susitiksime netrukus, nes kitą savaitę prasideda Kinijos Grand Prix, tai ačiū, kad sekate, ačiū, kad žiūrėjote, pasiekite mane Instagrame finišo tiesioji 1, bus tam tikro turinio, ateis, pasubscribinkite šitą kanalą, kad nepraleistumėte, ir žiūrėsime, pakomentuokite, ar patiko toks formatas, kur aš tiesiog atsisėdu ir kalbu apie lenktynes. Manau, man asmeniškai tai labiau patinka, nes kadangi atsisėdi ramiai po lenktynių, aptari tam tikrus dalykus, manau, galbūt ir mano iškalba patobulės po viso šito, kai prasiu šitokias apžvalgas daryti. Tai pabaikite gerti savo arbatas, pabaikite valgyti popkornus ir aš linkiu jums geros dienos. Ate.